Aš Gintarė, Naglis. Žmona Gintarė, Naglis. Taip. Mes šeima. Mes įdame prašymą. Mūsų agentūra jau veikia 4 metai, 5 metai. Pas mumis pagrindas mūsų agentūra Karma Homes. Mes įsikūrėm pradžiai dėl nuomos, nes irgi mes atvažiavę į Ispaniją, mes pirkome savo turto. Pradėjom patys tą kelią. Ta rinka tirti savo kailių ir visą tą patį išsibandyti tos regionus ir įsigilinti iki visko. Ir kažkaip mes tokio įpročio esam dėl žmonės, kad mes norim praeiti patys, kad pamatyti tą teisybę, atsirinkti, vadinkime. Ir iš to gavosi, kad prasidėjo nuoma, prasidėjo viskas, atsirado agentūra, kas jau užsiminėjo nuomą, kas prižiūrim, ta prasme, kad visa ta irgi atostoginės nuomas, ilgalaikės nuomas, visas kitas nuomas. Ir šiais metais pradėjom daugiau, vadinkime, į tą investavimą į tą Ispaniją ir gavosi tokia į Lietuvos rinką koncentratas labiau, kad lietuvių kalba ir daugiau toksai, nes prieš tai buvo orientacija į... Skandinavus iš tikrųjų pajamų žmonių kitokias truputėlį ir tiesiog tas konceptas natūraliai jis išaugo, kad mes su jais pradėjom dirbti, jau ten poreikį, tai buvo taip, o dabar kažkaip šie metai pastumėjo į kitokią truputuką. Mes per pažįstamus, per draugus pradėjo įsikreiptis, ieškoti pagalbos ir supratom, kad kodėl nepasiūlyti ir Lietuvai, kad mes galim dirbti, nes labai daug kas, pavyzdžiui, net ir nežino, sako, o tai iš Lietuvai, kaip keista, sako, niekad negalvojant. Tai čia ir yra privalumo, o stenutorio vietos yra vis tiek ežerai. Ta prasme, kad tas, sakau, sveikumas gyventi, kodėl yra tenais, nes tai druskas ežerai, tas raudonas ir žalsvas ar melsvas ežeras, nes sukuria mikroklimatą, ta prasme, tokį, kas yra, sakau, lygų, vyresnių, kodėl irgi iš dalies kartais vadinamas pensininkų kraštų, nes ten daugelis lygų, tokių kaip sanarių ar kažkokių asmos priepolių, ta prasme, nebėra. Ruskos tokį kelia savo, ta prasme, koncentraciją ir šitą mašinų rūdyjimui nekenkia, bet sveikatų padeda. Mes dirbam Torrevieja ir Orivalakos. Du miestai. Mes, ta prasme, fiziškai nepavežtumėm didesnio kiekio važinėtis ir žiūrėtis ir toliau. Daugiau visi privalumai, kaip sakau, oras geras, temperatūros geros, maudytis visada galima. Džiaugiamės dažniausiai 9 mėnesiais ramybės ir 3 mėnesiais. Neršto. O ne sezono metu ilgalaikė nuoma yra rinka ar nėra? Yra rinka. Ilgalaikiai nuomai mūsų kraštuose yra visada rinka. Trūkumas. Kaip ir iš vienos pusės yra rajonas pigus, nes daugiau gal Maroko tenais gyvena. Iš kitos pusės rajonas brangesnis ir ten ta prasme ir bet irgi vietovė viena šalia kitos. Prie žerų irgi, bet yra labai toretas išgarsėję tokie rajonai, ten buvo anksčiau Maroko ir tokie bungalo tip, pavadinkime... Atskiri namukai, ar blokuoti namukai su kiemu. Ir labai faini, šiaip iš bendro, ta prasme... Turi žemės, atrodo, turi tą namelį savo. Bet neturi urbanizacijos ir jie yra prie žerų įsikūrę. Prie žerų yra tas, jų minusas yra žerų, yra uodai. Ta prasme, kad koncentracija uodų yra tokia, kad ten yra, gyventi sudėtinga pasidaro. Prastas rajonai toliau nuo jūros, ar yra ir arčiau nuo jūros? Toliau nuo jūros. Bet jūs jau prastam rajone nesiūlot klientam būtų, ar būna vis tiek dar kiekvieną pagal paklausą klientam? Mes labai siūlom paslaugą po to. Ta prasme, kad tai nėra mūsų, jūs nusipirksit ir mums nebeįdomu. Mes siūlom paslaugą, mes ir administruojam būstus. Tai jeigu jūs būstus turėsit tinkamoj vietoj, kur mes galėsim po to ir uždirbti. Ir mums nereikės dėl to tų būstų, ten kailį nerti, kad mes išnomuotume ir neturėt problemų su nuomos surinkimu, tai mums aktualu, kad jūs pirktume tą, kas neša. Mano vis tiek tas klausimas, kokią sumą turėčiau investuoti, kad jūsų rajonas būtų normalus, jūs galėtumėt būtų ilgalaikį nuomai paleisti ir kiek maždaug laikų. Kodėl ilgalaikį? Ilgalaikį? Pavyzdžiui, dėl mano koncepcijos, aš beveik paleisčiau, kad man galvos nesuktų nusateikime ir tiek žinių suteikime. Bet jūs galite investuoti ir 80 tūkstančių, jūs galite ir pusantro investuoti, jūs galite ir daugiau. Ir va tarp tų skirtumų, tarp 80 ir 150, pavyzdžiui, labai didelis skirtumas ir kažką žiauriai geriau gauni suteikime. Didesnis kiekis daugiau žmonių, didesnis grįžas. Vaizdingesniai urbanizacijoje. Yra konceptų tam tikrų, žinokit, ne vien tik atstumas iki jūros lemia būsto kainą. Prieš pradedant rinktis būstą, kažkokį mąstyti apie tą Ispaniją ar kažkokį galbūt ir kitą šalį, tai reikėtų savo atsakyti tos klausimus, tokius pirminius, kam jūs tą būstą renkatės? Sau, atostogom, nuomai, investicijai.
tiesiog va, tai yra kertiniai tokie dalykai, kad jūs pirmiausia turite žinot, kokį tikslų. Ir uždirbti ir palysėti, kada gali. Nuomos rinka, tai kas jeigu ilgą laikę, tai kas nuomojasi vietiniai ispanai, ar kažkokie jau irgi atvykėliai daugiau? Ispanų pas mumis labai nedaug. Nėra, ne, labai ne, nedaug tai kas, kas potencialiai. Įvairių, žinokit. Tai jūsų požiūrė koncepcija geriau trumpalaikė nuomos sezono metu ir ilgalaikinė sezono, ar koks toks siūlymas investuotojų sutikime? Tai 3 plus 9. 3 plus 9. Mes ko nerekomenduojam, tai jokių rezervacijų online, nes nėra jokių unikalių objektų, kuris vienas ir vienintelis vieną kartą gyvenime papuolis, nebus to, bus kitas. Koks skirtumas, ta prasme nesifokusuoti ant to dalyko, kad čia yra kažkoks auksinis kiaušinis. Nes, na, rinktis turit, jeigu norit tos gražos, ir ne, ne tai, kad asmeniai sentimentai viskas pamačiau, negaliu perku. Tai čia yra kita galbūt pusė, bet jeigu, kaip sakau, jūs žinot tikslą, kokiu jūs jį perkat, turit šaltą galvą vadovautis, mes galim padėti susivokti kažkur, kažką papasakoti, bet vėlgi tai yra mūsų žodis. Nu, galim papasakoti, ko tikėtis iš vieno, galim papasakoti, ko tikėtis iš kito. Turim pavyzdžių, kur nuomojam tą nekilnojamą turtą, ta prasme, kur žmonės jūsų patirtim galit pasikalbėti su šeimininkais, kaip jiems sekasi. Čia ne paslaptis. Ir tiesiog, kad na, sprendimas tai vis tiek turi būti jūsų. Tai mano kaip ir buvo ten tas klausimėlis, kurį turėtumėt atsakyti, tai dėl ko perkat tą būstą. Tada galbūt reikėtų, į ką jūs investuojate, jeigu renkatės investiciją, į ką jūs investuojate. Ar į interjerą, ar į gražius baldus kokius, ar į tiesiog būstą, nes na, iš principo jūs tos baldus galite kiekvienam būstui. Vieta ir dar kartą vieta. Tai esminiai kaip ir klausimai ir esminiai atsakymai. Na ir paskui be abejo tas jūsų biudžetas. Tai yra ne dėl to, kad agentūra jums pasiūlytų kuo daugiau, bet dėl to, kad jūs kryptingiau išsirinktumėt tą, ką ieškot. Natūralu, kad jūs būsto už 150 tūkstančių nenusipirksit už 80. Arba nusipirksit su problemom, kurios vėlgi jums papildomai kainuos. Na ir iš tiesų kaip, kokios lėšos jūsų? Ar banko paskola? Ar asmeninės, ar kartu perkat su kažko susidėję? Tai va šitus dalykus turėtumėt įsivertinti. Kad nekilnojamą turtą perkant. Tai yra vienas mokestis yra 10% valstybės susimokė, apie 2% mokė notarių registrai, apie 2% 1400. Nebus pilnai, nu čia grubiai paskaičiuoti. 1700 eurų priklauso, jo. Ir šita ir paskui būna, kas yra tas įmojo, ta prasme, mokėjimas Ispanijai irgi kaip tie patys pavedimai, jie lietai vaikšto. Jie nėra taip, kad kaip įpratę Lietuvoje padarėm pavedimą ir gavo žmogus pinigus. Tenais yra pavedimai yra nedažnas, tai pirkimui naudojamas arba bankinis čekis, arba greitas pavedimas. Tai įsivertinti irgi reikia, nes dažniausiai kainuoja 700 eurų arba 1000 eurų bankinis čekis, labelį tokį jie išrašo, kad vat paduotas, bet tas kainuoja pakankamai. Na, bankai žaidžia lietuvių pirkėjų. Kad matuojame. Įpratę yra kvadratiniais tais metrais, kas mūsų yra visai kitoks pardavimo. Labai sunku žinoti. Viskas yra matavimas mėgamaisiais, voniomis, skaičiais. Du mėgamieji, vienas mėgamasis, trijų mėgamųjų ieško. Vat visiškai kitaip ir žinokit, tas ta kvadratūra, jinai kartais labai na, natūralu, trijų mėgamųjų bus didesnis, nei vieno mėgamųjų. O tai ta vieta, kuri pati iš savęs uždirba, tai kokia būtų vieta? Arba koks biudžetas, kokia suma, koks biudžetas, tokia suma, kur jau galėtų duoti pajamas. Biudžetas yra irgi nuo iki. Kas yra, ką mes atradome irgi prieš kurį laiką, aš pirkau pačius pigiausius, kokius įmanoma, geroje vietoje būtus, ta prasme, tai yra studijos, tai yra dar kažkas. Nu, aš juos nupirkau du. Man buvo jos jau sunku išmedžioti ir išgaudyti, bet kai išsigaudžiu, yra nuostabiausi objektai. Man atsipirkimumas jų yra 6 metai. O šiaip procesas, nežinau, įdomų pirkimo, pats procesas, kaip jisai... Taip, tai to įdomų procesas pirkimo. Susiranda būstą, susimokam depozitą. Depozitas irgi rašosi depozitinė sutartis, kad mokat už kurį būstą, už kokią vietą, mokat, vadinkime, anksčiau būdavo 3 tūkstančiai, dabar jau pasikėlė visi depozitai 5 tūkstančiai, arba atskiras susitarimas, tarkime, jeigu turi kažkodėl pardavėjas gauti didesnį procentą, tada atskirai jam reikia, pavyzdžiui, būna objektų, kad nu, 20 tūkstančių turi pradžiai mokėti ir viskas. Šitos jūsų sutartys irgi pasirašom, jūs pasirašot agentūrą pasirašo, mokat agentūrai, tada šitą pasirašo agentūrą su pardavėju, irgi tą patį dalyką, ir tada mes pardavėjai, ir tada gaunasi, kad šita vieta išeina, jūs gaunat irgi tą pačią trečią dalį, kad visos susirašė, visi susitarė, ir tada. Sutarty numatytas punktas, kad jeigu jūs atsisakot, jūs prarandat depozitą, jeigu atsisako pardavėjas, jūs gaunat savo sumą, plus dar tokią pačią sumą atgal. Ta prasme, tas dvigubas. Tai čia ir šitas yra apsaugotas, nu, Ispanijos įstatymas.
Susimokant šitą, susitariam, aišku, toj vietoj susitariam terminą, per kiek laiko pirkimas yra, tai yra vienas, du, trys, ta prasme, vėl priklauso su paskola, perkam vis tiek, tada dažniausiai 3 mėnesius rašomės, galim greitesnį dalyką darytis per mėnesį rašomės, jeigu kažkokia ekstra, nu, nusimatom plius minus, kad visi žinotumėm, kada yra pabaigos data. Kaip siūlom, dar atvažiuokit vakare, nes beveik kiekvienas tas rajonėlis turi savo traukos centrus, kur vakare koks koncertas, kur kavinį, kokias pasėdėt, gyva muzika. Ką darysi, kur naisi, ką važiuot, pasižiūrėt tą vietovę, kaip limpa jum, nelimpa. Tokiam turui padaryti savaitės užtenka, kad biškį įspūdžiams susidaryti. Nu, ta prasme, bazinių rajonų pažinimui, taip. Ispanija taip yra, tu keliauji pakrantę, tu randi veiklos, tu keliauji į žemyną, jau prasideda dirbami laukai kažkur, kažkur kalnai, važiuokit ten walking route, climbing route, visko yra, bet tiesiog kitas konceptas, jeigu norit nuomai to pačiu savo pabūt, na, tai nepabėg nuo tos pakrantės. Bet yra įsidėščiusių rajono aplink golfo laukus, kurie tikrai tvarkingi, sėkmingi ir... Paklausiau, nori daugiau, nori kitaip, sakau, toksai, ta prasme, tas gal labiau mano, nu, mes dėl to renkamės ten gyventi, realiai. Taip geriau, ne? Taip. Čia nutolės nuo to miesto, to pakrantė, tai ten kavinės, restoranai, viskas iš viso. Viskas 100%. Kiekvienam rajone? Kiekvienam taškelį yra. Pakrantės vienas rajonas, kiti rajonai dirbojasi su jūra, kiti šiek tiek jau nuo jūros toliau, taip maždaug gal per 3 plotmes, gal 4 išsidėstė tie rajonai į žemyną, golfo laukai paskui prasideda. Ir panašiai, tai kiekvienam tam rajone jūs galite rasti, kur nueiti, ką nuveikti. Centrai restoranai. Kur apsipirkti. Ta prasme, infrastruktūra 100% sukūrė. Faktiškai net perkant tą būstą iš jūsų, tu nueini pas notarą, faktiškai gauni ispanišką sutartį ir pats nieko nežinai, tai realiai tu turi mūsų advokatą ir imtis vis tiek tokia kaip rekomendacija būtų, ne, kad jisai bent perskaitytų. Tai vertėja imti. Ai, arba vertėja, ne? Tai vertėjas turi išverst, nes vertėjas lygiai taip pat įsirašo į notarinę sutartį, vardas pavardė ir lygiai taip pat rašosi taip pačią sutartį. Kodėl Ispaniją pasirinkote, tai yra adaptacija jūsų Ispanijoje? O mūsų adaptacija buvo, net nežinau, ar iš vis tokia buvo iš tikrųjų. Mes labai daug keliavom po Italiją ir tikrai buvo mūsų, nežinau, gal 9 kelionės į tenai, vieną pusę, į kitą pusę ir mes tikrai bandėm, galvojom, mintis vedė į tai. Pagrindinis dalykas gal buvo šiltas klimatas, o paskui šiek tiek gal atbaidė nekilnojamo turto, pradėjom gilintis į tai, kas yra Italijoje ir žmonių mentalitetas, kad labai daug kas priklauso italam, italai tokie vokiško tipo, kad jie griežti, jie tik tai nacionalistai. Nežiūrėjomės į pietus, į salas. Ten būtų kitoks turbūt konceptas. Ir kažkaip taip pabandėm Ispanijoje, kodėlgi ne. Ir viskas taip pat vedė į čia. Ir čia žiūrim, kad čia yra įvairių atvykelių. Ir o iš ten, tai ir iš ten. Va būtent tas toksai šiltumas ir pasijūtė, kad visiškai nesvarbu iš kur tu. Klausimas paskui, kad dar kažkoks minuso ženklas iš karto sakykime. Ne, kažkaip... Arba daug lietuvių name jau rajonas blogas, danas blogas. Kol kas dar taip nėra. Čia vila. Atskira vila. Ir čia bus Vija Martinas. Jų būna 2 miegamųjų, 3 miegamųjų. Tai vat nuo miegamųjų kainos ir yra žmonių talpinimo skaičius. Taip, atskira vila, nu maždaug, skaitykim, 300 už naktį. Nu, čia tas pats, Vija Martinė. Atskirai yra pirmas aukštas, atskirai antras aukštas, parduodama 2 miegamieji nuo 120. Va čia turi vieką ir vaizdas jums į jūrą per tokį vat langą va būna. Galima ir už 70 tūkstančių nusipirkti. Čia kotežas, jisai per daug štus, jisai kampinis. Tai buvo 190, 2 miegamieji, 2 vonios, kiemelio va čia tiek yra. Su mašinai važiuojate iki parkingo gatvelę va taifo va, kur tas stovi.